Ko gero, netgi ideali moteris negalėtų pasidaryti makiažo be veidrodėlių. Ir netgi idealus vyras negalėtų nusiskusti barzdos, neturėdamas veidrodėlio. Pasižiūrėkime, ar įmanoma važinėti automobiliu po miestą, automobiliu, kuris neturi tikrų veidrodėlių, tik virtualius. Šie virtualūs veidrodėliai veikia trimis režimais, pasižiūrėkime, kaipgi tuos režimus galima perjungti. Keliaujame į nustatymus, aha, virtualus kokpitas, virtualūs išoriniai veidrodėliai. Spaudžiame, štai, greitkelio režimas, kai vaizdas susiaurėja tam, kad matytume iš toli atvažiuojantį automobilį. Posūkio signalo režimas, kai jungiame posūkį, veidrodėlį persijungia į platesnį kampą. Na ir šalikelės režimas, veidrodėlį rodo vaizdą, kuris yra apačioje ir gerokai plačiau, kad neužliptume ant kelkraščio. Galime veidrodėlį reguliuoti rankiniu būdu, štai matot, galime pasirinkti dešinysis arba kairysis, vairuotojo arba keleivio. Šiuo atveju aš esu vairuotojas, pasirinkau ir galiu štai taip stumdyti vaizdą, kaip man yra patogiau, jeigu automatinis veidrodėlių nustatymas man šiuo atveju netinka. Galiu matyti ir kelkraštį ir kas yra toliau. Pirmas įspūdis labai įdomus, nes nesu elektromobilio vairavęs ir kai užsikūrė mašiną, tai nesupratau, kad mes jau užsikūrėm. Dabar norėjau pasižiūrėti, kur yra policija, tai žiūrėjau per langą, kažkur tenai, kur veidrodėlis, bet... Štai jinai, laba diena. Laba diena, ponai. O kur veidrodėliai? Na gerai. Kažkaip tas žiūrėjimas kitoks ir vaizdas geresnis. Man visai pradeda patik šitas reikalas. Pagaliau tyla. Tyla, spengianti. O, dievai, kaip gerai. Tyla tai labai keista, aš vis dar nesuprantu, kad mes užsikūrę. Vieno pavažiavimo gal neužtenka tam, bet galim pastebėti, kad tikrai patogus reikalas ir man patiko, man kažkaip ir tas vaizdas toks ryškesnis atrodo, smagesnis, geriau jaučiuosi matant šiek tiek tą aplinką, tik sakau, nu, įpratimo reikėtų kažkiek dar. Nesinori, aišku, kritikuoti Audi už tai, bet norėtųsi truputėlį aukščiau, kad jau būtų. Aš tai prisipažinsiu, pagavau žioplį su šitais veidrodėliais, važiavau naktį už lango buvo tamsu ir užsimiršęs, norėdamas persirikiuoti, mečiau žvilgsnį pro langą, ten buvo tamsu ir man pasirodė, kad nėra automobilio. Ir staiga žiūriu veidrodėlį, užsidegė aklo zonos geltonas indikatorius, kuris rodo, kad automobilis yra. Tai reikia priprasti, nukreipti žvilgsnį čia, o ne anapus lango, nes ir posūkio indikacija, ir aklo zonos indikacija čia yra puikiai parodoma, čia yra OLED ekranai ir jie tikrai ir naktį, ir dieną pakankamai gerai rodo vaizdą, yra pakankamai šviesus.